po šio vakarą negaliu atskleisti jėterių, kas laukia, bet laimėjom pelnytai, blema, visą sezoną dirbom, stengiamės, kovojom, treniruotėse ariam, jodai ir atėjo tas rezultatas, kurio taip ilgai laukiam. Galėjom, aišku, ir anksčiau tą geresnį rezultatą pasidaryti, tą pirmą vietą pasiimti, jeigu būtume nemažiai, kis babrungai, jeigu būtume apsluošę. Tai, o emocijos geras, fantastika. Pirmą kartą kažką tokio pasiekiau, kaip pirmą vietą, tai labai džiaugiuosi, esu labai laimingas. Turbūt treneriui ir papildomai nuteikinėti prieš rungtynes nereikėjo jūs? Ne, niekada. Aš manau, mes visą laiką būdom nusivedę, išeidavom, kovodavom, žinodom, kad treneris taip, visą laiką motivuodavom, bet mes patys žinojom, kad norim pirmos vietos šiais metais, mes privalom pasiimti pirmą vietą, nes dar kartą pasikartosiu, kad labai daug dirbam dėl šito, ką dabar turim. Tai jo. Trečias rungtynės su Jonava ir dabar po baudinių pavyko jos nugalėti, tad savotiškai galbūt teisingas rezultatas. Taip, gal... Nu taip, pasakysiu taip. Teisingai nusipelnėm. Pagaliau po trečio kartą. Trečias kartas nemeluoja. Tai jo, laimingas esu ir džiugiuosi. Atrodo, turbūt ir tas Algio Jankausko pavyzdys 39 metų iki galo sužaidė pats pirmas toje mušti tą ir baudinį. Spūdingas tokiu kolega dalintis į vieną aikštę. Algelis žvėris. Pasakysiu, lemba ir treniruotėse, ir varžybose, ir už treniruočių ribų. Visą laiką mūsų palaiko, yra tikras lyderis. Ir šiandien praeituose rungtynėse ir visą sezoną tai įrodė. Treneriai galbūt kokiu žinučių linkėjimu? Linkėjimai treneriai.